Balandžio 15 dieną Telšiuose prasidėjo Lietuvos kultūros sostinės renginiai. Pirmasis jų vyko centrinėje Respublikos gatvėje priešais katedrą, kur ant akmeninės sienos buvo atidengiama meninė plokštė istorinis Žemaitijos žemėlapis. Taigi mūsų vaizdo reportažas iš jo šventės. Devynios plokštės. Jose įamžinti ir vis dar įamžinami Žemaitijai svarbus įvykiai. Pirmoji meninė plokštė žymi, kada pirmą kartą paminėta Žemaitija. Antroji primena Durbės mūšio pergalės svarbą. Trečiojoje paženklinti žymiausi Žemaičių mūšiai. Ketvirtoji skirta Konstancijoje įvykusio bažnytinio susirinkimo, kuriame buvo sprendžiama Žemaičių likimas datai atminti. Penktoji plokštė skirta Žemaičių krikšto 600 metų jubiliejui – Europos krikštas. Siena kasmet yra papildoma naujais kūriniais. Šiandien atversime šeštosios plokštės istoriją. Žemaitija, vadinta kartografo prancūza Nikola Sansona de Abeville, prancūziška ir lotyniška Duhe de Samogitie, juk yra mums Žemaitija, matana gėmi iš žemės. Pasiklausykėm. Žem. Žemė. Žemaitė. Ir Žemaitija. Prieš 300 metų sudarytame tau prancūzą Sansona žemėlapį, Žemaitėje lyg pat Nemuna, Neriais, ano Seina ribojo su Prūsija. Mūsų žemė Lietuvė, savilaiko aukštaitės, mūsų jėt naktį per sapną, šnekas deinom anim nesuprontamas žodės. Ruots, dėliuose nučiesu, žemaitiška molia uzbona, žemė praeiti saugončius šukis. Mes ona susikipkiam žemaitišką žodės, įčilbėkiam, kad tos ronkos pavirstom į sparnus, tegul skraida žemaitišką kalbą laisvą, po Lietuvą į Europą,
po visą pasaulį. Tebiluo, kad žemaitė buvo tvirti į garsį. Kai daba tokia ir, į bus omžių omžius. Į bus omžių omžius. Bet kažkiek paskrajojant svetimojo padongė, vėl sugrįžkėm į gimtąjį lėzdą. Savo kūną ir dvasį sustiprinkėm, palasiuokėm žemaitėjai žemėlis grumstėlių, katreirka legendas. Saugo mūsų istoriją, jauda balta, sukruvinta ir išskalauta šaltiniu. Mūsų žemė iškėlė kabokštus, žalia žibončius kalnus. Kabitėlių darbščiųjų prieaugėna žemaičių, anų pilns gentės mėdis, katruo šaknis apglėbusias laiką, iškeliavusių kartų ramybė. Kapšaus argis visveis mešką, ka užpaulusias audras neišrautų to mėlžiną, baltų giminės medžią. Vukat žemė žemaičių nenutrokštų per sausras, ana Baltijos jūra siun didelius litaus debesis, dovanuo ničnikam nevergaujantį vėją, kad maitintų žemelį savo gyvastį laisvį. Žemė mūsų, žemaičių, 600 pavasarių, žyd brolybės sekmadienės, insulas kalno aukštybė šveitančio katedro, kryžius parnas kelmomis į dongų, į kurieji šviesybė. Tegol katedra šveiso prabėls, istorinis žemaitėjai žemėlapis, už katrų dėkau didim telšių vyram, architektau Algirdau Žebrauskau į dailininkau Romaldau Inčirauskau. Šiandien mūsų žemaičių sieną pasipošė dar viena nauja architekto profesoriaus Algirdo Žebrausko ir dailininko profesoriaus Romualdo Inčirausko sukurta reliefinė metalo plastikos kompozicija. Meninę plokštę atidengti kviečiame Telšių rajono merą Petrą Kuiziną, architektą profesorių Algirdą Žebrauską ir dailininką profesorių Romualdą Inčirauską. Telšių rajono merą Petrą Kuiziną. Visi svečiai čia susirinkę, visi telšiškiai gyventojai. Telšia Lietuvos kultūros sostinė 2016. Šiandieną pagal mūsų telšių programą ir projektą 7 mėnesiai 7 mėna kalbas. Viskas, kas susieta su septynės, prasideda. Ir tas žemaitės žemėlapė, meninė inscenizacija, ačiū labai, dėkuoju profesoriui Algirdui Žebrauskui, profesoriui, mūsų menininkui, gerbamai Inčirauskui, kuris pasieną visą turbūt užpildys ir dar reikės naujų. Tai ačiū visiems, ačiū, kad susirinkote ir labai didžiuojuosi ir visų vardu dėkoju, kad Telšius, Žemaitijos sostinė ir Lietuvos kultūros sostinė turim nuostabų naują meną kūrinį. Ačiū visiems. Dėkojame. O dabar žodis idėjos autoriui, architektui profesoriui Algirdui Žebrauskui.
mes esam liudininką atvykę didelį šposą. Nes dalis lietuvių, o ypač biržų, iš akių gyventoje, edami pratau žemėlapį ir pamatę savį istorinės žemaitėjus ribos, manau, per posėpris šeštą tūlėjų. Ir man atrodo, kad reiks seniūnau čia atskirą kipiai narytų pavalyti šeikiai prieš kiprėtusių kūnų. Bet jeigu iš dešimtės penki, kuris buvo penki pradės domėtis istorijai, pradės anon skaityti, pradės neinterpretuoti, nesakyti, kad istorijai prasideda nuo to, korons kažko girdėjo, o tiesiog paims knygą, pradės anon skaityti, pradės matyti, kad Lietuvos istorija iš tikrųjų nepaprasta turtinga, o žemaitėjais istorijai yra tas pats, kad mes šiandieną labą su pasididžiavimu girdam šnekončius, aš esu škots, aš esu velso gyventos, aš esu bavars, ar esu bretons, žemaitė tikrą tortuoti darbę, atsižvalgant į savo nepaprastą ilgą ir labą stiprią istoriją, taip pat būti neištrinti. Ir dvi istorinės Lietuvos dalys, istorinė Lietuva ir istorinė Žemaitėja iš tikrųjų tortesinį ir šiandienį. Mes tiesiog norėjom istoriją parodyti tokį, kokią jį. Nepapauštą, nenutylėtą, nenukarpytą, nepritemtą, tokį, kokią jį. Ir aš galvoju, kad visas Seimas plokštis, tortau didžioji tikslą, o Žemaitėja žemėlapis, manau, taip pat tau tekstą mums padės atvertinti. Ačiū. Norėtume išgirsti šios lenos gimdytojo Romualdo Inčirausko mintis. Norėčiau pasveikinti visus su šią didžiąją šventę, kadangi šventė dvigubą. Šiandien yra pasaulinė kultūros diena. Ir mūsų miesto kaip sostinės veiksmų reiškinių pradžia, kuris vyks visus metus šios. Visų pirma, aš norėčiau atsiprašyti savo kolegų dailininkų už tai, kad uzurpavau beveik didžiąją dalį šitos sienos, neleisdamas pasireikšti jų talentui, atsiprašau. Dar kuriant ankstesnės plokštės, ankstesnius kūrinius, prisistatydavau visą laiką sakydamas, kad esu emigrantas iš Lietuvos. Prie šio darbo nebežinau, ką ir sakyti. Šito nebesakysiu. Yra taip, kad čia vaizduojamas Žemaitijos žemėlapis, jis tiek pasislenka Lietuvos pusę, kad, pavyzdžiui, mano gimtasis miestas Anykščiai, kuris lyg ir būtų Lietuvos vidury, tampa iš vis pasienio miesto. 8 km lieka. Tai pasirodo, esu pasienio gyventojas ir dar istorikų ir kartografų planuose, kaip supratau, trupučiuką plėstis, atrasti naujus žemėlapius. Tai tuo atveju, jeigu dar labiau rytus pasislink Žemaitija, tai man apie savo žemaitišką kilmę pristatinėti jau nebereikės. Tai labai norėjau padėkoti visiems pirmoje eilėje Telšių rajono savivaldybė už pasitikėjimą, patikint šį darbą. Aišku, norėjau padėkoti savo kolegui Algirdui, reiškia, sumanytojai, kuris yra iš vis viso šitos sienos ir visų šitų telšietiškų kultūrinių reiškinių iniciatorius. Noriu padėkoti savo draugui Rimui Mickevičiui, kurį vadino auksinių rankų meistru, kuris padėjo techniškai realizuoti šį darbą. Dėkuoju savo šeimai, dėkuoju savo žmonai Zitai, su kuria basom kojom dygliuotų rožų Kristų keliu keliaujam per šį vietą. Ačiū visiems labai. Žodis Telšių vyskupijos vyskupui auxiliarui Linui Vodopjanovui. Taigi,
gerą dieną visiems. Šiandien būtų varnos žemaitiškai čia, va. Taigi, iš tikrųjų, kas liečia dėl tos sienos, tai mes tikrai labai esam čia laimingi, gyvendami prie katedros ir tų sienų, man atrodo, čia galėsim bent kitą pusę pamūlį, sakė čia kažkas. Taigi, iš tikrųjų, labai smagu, kad šis miestas puošiasi ir puošiasi labai autoritingais, meniškais kūriniais. Tai iš tikrųjų, labai yra smagu, kad atvažiuoji kažkokį tai miestą ir randi gražius kūrinius, meniškus, mintimis, su kažkokia žinia. Tai iš tikrųjų, tas labai džiugina, kad ir šiais metais, kada ten šiai yra kultūros sostinė, tai galime vietą daryti dar vieną gražų kūrinį ir papasakoti apie mūsų istoriją, apie Žemaitiją, apie čia gyvenančius žmonės. Norėčiau palinkėti iš tikrųjų, kad šitos dienos arba šie metai, šiai, kaip ir kultūros sostinė, tikrai būtumėm draugiški visi, dar labiau, kad ir žemaičių sako, tokie jau suspyrė, nenoromos, arba kažkaip tokie nelabai. Tai manyčiau, turėtumėm pakeisti galbūt tokią apie mus kartais susidavusią mintį arba nuomonę, kad žemaičiai nedraugiški. Tai man atrodo, tikrai taip nėra. Tikrai linkiu jums visiems mums dar labiau tapti draugiškesniais, atviresniais kiekvienam, kuris aplankys šį mūsų miestą. Čia kalbėkime tą brangę mūsų žemaičių kalbą, žinoma, tarme ir tikrai tegu kiekvieną viešpats įmanoma šiuose dienose. Tai ačiū ir ypatingai ačiū jums, kurie tai nebijote ir paliekate gražius pėdsakus šitame mieste. Džiaugiamės, kad iš Lietuvos sostinės Vilniaus į Žemaitijos sostinę mero vardu atvyko ponia Audronė Vareikytė, Lietuvos savivaldybių asociacijos patarėja. Bei ponia Audronė, bei ponia, atsiprašau, Rasa Laiconinė, Vilniaus miesto savivaldybės administracijos, socialinių reikalų ir sveikatos departamento direktoriaus pavaduotoja, vykdanti direktoriaus funkcijas. Mamos merė, mėly šventės dalyviai ir svečiai, tikrai labai malonu būti toje šventėje. Ir visus savivaldybių vardu aš noriu pasveikinti Telšių savivaldybę, kad yra geriausia kultūros srityje. Mes šiandien esame Telšių savivaldybėje nuo pat ryto. Ir tikrai pamatėm, kad darbai tiesiog verda toje savivaldybėje. Nuo ryto konferencija, po to šventiniai renginiai. Ir todėl labai tikiu, kad tokį darbą ten palaikant, mes greitų laikų išgirsime, kad ir šie yra geriausi ne tik kultūros srityje, bet ir kitur. Ir šiose žieduose, žiedų puokštėje sudėti visus savivaldybių linkėjimai. Ir todėl norim palinkėti, kad tie žiedai įkvėptų naujam darbam, neštų sėkmę ir gerintų žemaičių gyvenimą. Ačiū jau už visą darbą ir pastabą. Miesto mero vardu labai dėkojame už pakvietimą į tokią šventę ir norime perskaityti jo kreipimąsi. Taigi, mėly telšiškiai ir kiti garbų žemaičiai, Lietuvos kultūros sostinės viešnios ir svečiai, iš Lietuvos valstybės sostinės siunčiu nuo širdžius linkėjimus ir sveikinimus 2016 Lietuvos kultūros sostiniai telšiams. Sveikinu visus ir kiekvieną įtrauktą į šią kultūros šventę. Sveikinu garbiuosius kultūros sostinės ambasadorius, visų švenčių dalyvius, atlikėjus, rengėjus ir žiūrovus. Jūsų parengta programa ant 7 kalbų, 7 meno kalbos, puiki iniciatyva, kurią mielai matyčiau realizuota ir Vilniuje. Iš savo patirties žinau, kad įvairių menų dermė, plenerai, festivaliai ir kitokie renginiai kiekvieno miesto visuomenė išjudina ir pakviečia išeiti iš namų, pabūti kartu, pasijusti vieno miesto, vienos bendruomenės nariais. To jums labiausiai ir linkiu, kad Telšiai būtų neformali kultūros sostinė, o pati tikriausia, šurmuliuojanti renginiais, kupina šilto bendravimo, lydima žemaitiško tvirtumo ir žemaitiško humoro. To ir linkiu kultūrai sostinės metus pradedantiems 7 kalbų miesto gyventojams ir svečiams. Visokeriopos jums sėkmės, mėlyje bičiuliai ir kolegos. Vilniaus meras Remigijus Šimašius.
Su malonumu priimu Lietuvos sostinės dovanas ir linkėjimus. Ir esam pasiruošę ir įsitikinę gyventi ateityje taikiai, draugiškai, petys petin. Tik kartu mes galime nuveikti visus darbus, tik kartu mes galime pasiekti, kad Lietuva būtų išskirtinė visoje Europoje. To mes visi siekiame šiandien, rytoj ir ateityje. Ačiū Vilniui, ačiū Vilniaus merui, gerbiamam Šimašiui. Ačiū. Žemėlapis. Valsono kūrėjų tegų pasakos mūsų istorijai, kad mes niekados nenuvystumėm, puikioms spalvom žydėtumėm. Tegul tas skepetėki pavers dėdėlį skepetą, kad ražėmė užklosma visos žemaitėjas, ką mums būtų čia saugė. Kad ta motina skara ir nuo maro ir karą, ir nuo jaudžiamės sebirą. Nupiktų atėjūnų ir nu mūsų nemeilis, brungiausiai žemaitėjai, mumis umžina saugotų. Gėda trys gaidelė per naktį, nelėt motušėlė mėgoti, kelkis motušėlė balta lelijėlė. Uždek švakelį sunelėms, kelkis motušėlį, balta lelijėlį. Uždek švakelį sunelėms, per lauką juodams dūmojau, privartu nuo juoji sustojau. Mes susitaisysma, mes susiredysma, kabina tėva sunelė. Mes susitaisysma, mes susiredysma, kad...